Vairuotojams leistina neblaivumo ribą nuo 0,4 promilės padidinti iki 0,5 siūlo Seimo liberalų atstovai. Jie aiškina, kad būtent tiek įpūsti vairuotojai gali daugelyje Europos Sąjungos šalių. 18 iš 28. Nu, būkime europiečiais. Nu, dabar įsivaizduokit, Latvija leidžia 0,50, Lietuvoje 0,40, taip. Jelgavoje mane policija sustabdo 0,50, paleidžia mane, aš nuvažiuoju Joniškio rajoną už 30 km ir mane pagauna ir už neblaivus vairuotas aš jos. O čia toks kuriozas galėtų būti. Jungtinėje karalystėje ir Maltoje vairuotojams leistina neblaivumo riba yra 0,8. 18 valstybių 0,5. Lietuvoje 0,4. 3 valstybėse 0,2. Rumunijoje, Slovakijoje, Čekijoje, Vengrijoje 0 promilės. Būtent dėl nulio Lietuvoje pastaruoju metu vyko ne viena diskusija. Apie tai, kad vairuotojai galėtų būti labiau apsvaigę, nekalbėta. Žinant, kad Lietuvoje yra tikrai prasta situacija su alkoholiu, kiekvieną savaitgalį policijos rengiami reidai pagauna daug girtų žmonių už vairo, tai aš tai laikyčiausi nuomonės, kad pirmą mes turim susitvarkyti su tuo, kad žmonės suprastų, kad alkoholis ir vairavimas nėra suderinami, o tik tada, kai valstybėje bus ramu ir nebus girtų žmonių pagaunama už vairą, tada diskutuoti šią temą. Kol tai yra pataisa, mes jos nevertinsime, kai jau bus priimta ta pataisa ir įstatymas įsigalios, tada galėsime ir vertinti, ir sakyti kažką. Tačiau, kaip jūs manote, kas yra geriau, girtas ar dar girtesnis prie vairo? Žinokite, šiais metais dėl neblaivių vairuotojų kaltės įvyko bemaž 150 eismo įvykių. Dėl neblaivių vairuotojų kaltės žuvo keliuose šiais metais jau 10 žmonių. Nulio promilių tvarka dabar galioja pradedantiesiems vairuotojams, taksistams, sunkvežimių vairuotojams, motociklininkams. Pastarųjų 4 Seimo liberalai siūlo neišskirti. Kodėl jie yra diskriminuojami, pavyzdžiui, motociklininkai? Jie apskritai yra diskriminuojami ir dėl greičio yra diskriminuojami. Įsivaizduoju, kad jeigu motociklininkas viršijo greitį, iš jo atimamas vairuotojo pažymėjimas ne tik iš kaip motociklo teisės, bet ir teisė automobilių vairuoti atimama. Nu, to negali būti iš tikrųjų. Nu, kodėl jie yra diskriminuojami dabar, pavyzdžiui? Motociklininkai patys renka parašus ir rengia peticiją, kad nebūtų išskiriami iš kitų vairuotojų. Siūlymą dėl to, kad vairuotojams būtų leista vairuoti daugiau apsvaigusiems, turės svarstyti visas Seimas. Reporteris Edgaras Kiškis.